ты дебила, скажи, жнякать бы она с ней то и сативачу. Директор с норика дюс провести мне тренки. Не сырсунус директор с лайкас и ужаукся, не с мергина, как я сусирас, не с висвайк, что с утробу мог, и ту и венес дверся едет. Так если пасис директор с тогда ира? Аж директор. Tai, o kaip jūs ją vadinat? Aš direktorius norėtų, kad jūs ramiai kultūringai privestumėt renginį, nes tas su ūsais ir akiniais iš Seimo labai sako, kad Lietuvoje kultūros trūksta, nu tas kurmentus traiška. Tai nusprendžiau mūsų klube padaryti diskoteką. O kaip su apmokėjimu? Iškart po renginio gausite visus pinigus. Imkit, alu, einam, aš einam. Parodysiu. O čia, paskui. Va, čia aparatūra pasiimkit, pakelkit aparatūrą, čia grosiu ją. Kas aparatūra? Čia yra Technicsas, naujausio modelio, aš paimsiu galutį jūsų. Naujausio modelio. O kompakto ar kasetniko nėra pas jūsų? Čia yra plokštė, su vinilu dirbsit, kaip šitas, kaip didžiai Sančias. Statykite čia, prašom. Kad tai žiūri, kaip pažįsti jūsų vartus. Dėk viską, muziką leisk, skrečia. Скрячу виска. Ну валить плакштеля, первая ва, тесинка. Спял ты плакштеля. Спял палабишка лаус. Ишвалить плакштеля дебар. Вот это пореки. Виска. Ты где-то в своей тур до культуры сниму. Виска с грок дебар. Скрячок, скрячу. Да я поляюсь? Поляюсь, да. Ва, чуру на полу на спеке. А че мене сунет, директор? А вот что-то вот Клайпедас консерватория, боягусь и дирба по смыслу бухгалтери рентгеню вагибененьке. Тут гали мерга сосера, с кем ты седи дабар? Как все, была бички, а то у Сергима подарили, потом не нера проблема, нет, только бички. Квест шок ты, давай, еще, цикик, эй, жиркаля, шок, сумай. Kas čia per ištvirkavimas dabar? Kelkitės, normaliai šiuk. Normaliai, apsikabinkit šiukit. Normaliai greičiau. Kokie normaliai vykčias tuo. Balundas prikalio, balsas į maną vėlo. Viskas pašokit, dabar palydėkite namo ir laižiaką mes. Viskas, eit į ponišį. Mes laižiaką ir negrįžk man, kai neužstatės vaiko. Nu, viskas. Lausik. Tu čia iš manęs pasitičiot norėjai, kam tu čia mane pakvietė? Viskas atgroja į renginį, direktorius patenkintas ir viskas, su manęs šmutkas, viskas, uždarom klubą, viskas. Aš žinok, taip nekalbėjau. Aš irgi nekalbėjau. Klausyk, tu man pinigus greit atiduosi. Ei. Aš neturiu. Lipom į viršų, ten sakėj kasa. Aš neturiu pinigų, ne vieno žmogaus netėjo, išskirs mano sūnų. Man tai žinok, laiko galiu. Man nusispėjo, ten jūsų laiko. Jūs žinokite, kas šitą diskoteką lankosi. Kas? Iš pedagoginio instituto padugnės į Ruskį. Jis nori čia pinigų surinkti. Aš neturiu už ką jūs mokėti, vat mano kišenės yra tuščios. Tai 20 litų ir už kelionę. Litas. Neturiu aš nei litų, jums atsiprašau, mylas širdingas ponas, jūs nieko iš manęs negausit. Tai neduosi man pinigų? Ne. Tada aš tau duosiu. Dar nuo vieną dižakėjus į galvą gavau. Paskūdą tu ateisi pas mane groti klubą, tai apsauga išmes. Kas apsauga? Ai, aš pats apsauga. Oi, kaip nesekasi. Oi, kaip blagai. Oi, kaip blagai. Skauč, visai šonai skauč. Ir bytų te. Stovi malūnas prie kelio. Klausiasi mano dainos. Ko jie plojate?